Semantically, the word raugas is connected to the word rūgštu, meaning sour, and also rūginti, meaning to sour, to ferment. And typically, raugas is translated into English as leavened, since it often refers in Lithuanian specifically to the sour starter that is used in bread making, which is still a cornerstone of Lithuanian foodways even today. Raugas or raugo keramika is also a living tradition in Lithuanian pottery, one that achieves very specific surfaces using a soup-like organic mixture of fermented material. The simplest variation of this soup-like material is simply flour and water, with different kinds of flour creating different results. For example, a limited amount of data shows that potters in West Africa and also Central Africa achieve very similar results to the tradition in Lithuania, but using different materials and also other minor variations of the process. The Lithuanian raugas tradition is, of course, most similar to what is practiced in Russia and Belarus, and perhaps Latvia and Poland as well. It is from this area, this is the continental range of this tradition in Europe, and it's from these lands that the tradition has been exported abroad. Specifically, it appears that the tradition was first exported abroad from a ceramic symposium in Belarus in 2009. Because it was exported from Belarus, the tradition has been popularized abroad as obvara, which is linked to the Slavic word obrit, meaning to scald. The tradition has also been popularized as Baltic raku. Because this tradition is a classic case of polygenesis, so originating in different places at different times or perhaps the same time, it's impossible to say that this tradition is Baltic any more than it is Lithuanian or Russian, European, or even African. In Lithuania, the raugas tradition has been alive for several centuries. It was practiced by city potters in the Middle Ages and also by folk potters up until the 20th century. So there is a meaningful history here, but not only a meaningful history, there is also an art to this process, something perhaps beyond the randomness of organic materials. Deeply concerned with both the history of this tradition and also the art is Danus Strazdas and Ilana Alexeyeva, who have both been instrumental in the rebirth and the popularization of the raugas tradition in Lithuania and perhaps abroad as well. Raugo keramika yra tokia specifinė keramikos technologija, kai karštas indas iki maksimumo įkaitęs imamas iš krosnės ir merkiamas į specialiai paruoštą skystį, kurį vadinam raugu. Jis gali būti paruoštas iš burokų, kopūstų, rugių. Ir raugų vadinam neatsitiktinai, nes paprastai jis būna palaikytas, kurį laiką, kad jį rūktų. Keramika išimta iš krosnės nuo kontakto su raugu iš karto pasidengia tam tikrom dėmelėm, taškeliais, nes raugas prikepa prie pat paviršiaus ir suanglėja. Praktiškai mes turim įanglintą fragmentais paviršių ir ta anglis jau nenusiplauna šimtmečius, išlieka visam laikui. Iš kur atėjo šita tradicija, mes šiandieną sakyti negalėtume, arba aš nedrįšiau taip drąsiai spėlioti ir teikti. Man teko ne tik Lietuvos muziejuose matyti raugo keramikos pavyzdžių, bet tai yra atskirų tyrimų objektas. Apie raugo keramiką mes šiandien gana daug informacijos galim rasti internete, bet šita informacija paprastai kartojama iš vieno šaltinio į kitą, kartojasi ir taip keliauja be pagrindimo dažnai. Egzistavo Rusijoje, Baltarusijoje ir Lietuvoje, kiek man žinoma. Dar kai kurias šalis įtariu, kad irgi galėjo būti, bet aš, kaip jau sakiau, reikėtų patikrinti ir padirbėti muziejuose ten netrumpą laiką. Nes aš manau, kad raugo keramika neapsiriboja šitom trim šalim, kurias aš sakiau. Nėra paprasta atsakyti, kaip jie sugalvojo, sužinojo, iš kur tas atėjo. Aš tai tą siečiau su duonkepio pečium, su duonkepio krosnim ir su maisto gamyba, tai pirmiausia. Nes ten galėjo būti šitas eksperimentas, jam artima aplinka, palanki terpė yra labai. Ta technologija turi, raugas turi ryšį su duona ir gali būti, kad
raugo likučiai nuo duonos ruošimo galėjo būti naudojami ir keramikai merkti. O kaip žinome, duona pati savaime turi labai platų semantinį lauką ir šitoj vietoj keramikos pati technologija irgi gali prasiplėsti iki tos pačios semantikos. Raugo keramikos technologijos tikslas gali būti ir estetinis, ir funkcinis. Abu šitie dalykai, jie nekonkuruoja tarpusavį, jie viens kitą papildo. Ir jeigu pažiūrėt, kaip yra aprašoma merkimas arba kaip tą nusako liudininkai, tai aišku yra vienas dalykas, kad puodžius indą merkdavo ne bet kaip, o jisai labai aiškiai žinojo, koks rezultatas yra geras ir koks yra blogas. Ir stengdavosi pasiekti tą gerąjį rezultatą. Ši tradicija mums jau abejonių nekelia nuo 14 amžiaus pabaigos, 15 pradžios. Nežinau kodėl, bet kaip susitarė, daug 7 dešimtmetį nustoja raugo keramiką gaminti masiniu būdu pardavimui. O šiaip jinai buvo mėgiama labai. Ir žmonės ateidavo pas raugo puodžių ir kaimynai, ir iš apylinkių atvažiuodavo, kurie žinodavo, į namus pirkdavo. Ir aišku, turguose parduodavo jie sėkmingai savo produkciją. Manau, kad tiesiog gal masinės produkcijos pigumas čia pakišo koją mūsų liaudės puodžiams. 1999 metais man dar nebuvo tekę bendrauti ir matyti ne vieno žmogaus, kuris būtų žinojęs apie šitą keramikos technologiją. Ir tiesiog remdamasis literatūros šaltiniais, mes padarėme eksperimentinius pavyzdžius ir jie buvo identiški pavykę, panašus į archeologinius. Bet įdomu tai, kad mūsų plačiam keramikos kontekste šita technologija visiškai neegzistavo. Jinai buvo praktiškai nežinoma. Čia šiaip įdomus dalykas, kad va tas senų technologijų analizė ir bandymas jas atgaivinti, jisai turi didelę prasmę, nes šiuo metu raugo keramika jau yra labai populiari ir ne tik Lietuvoje, bet ir kitose šalyse ją naudoja ir ją gali matyti, kad taiko ne tik liaudės meistrai ar studentai, kurie betarpiškai susiduria per praktiką su šita keramika, bet ir kitų šalių aukštųjų mokyklų studentai daro ne diplominius darbus, kartais rašo laiškus, man konsultuojasi, kaip geriau padaryti ir iš Amerikos, ir iš kitų šalių. Mūsų minėto laikotarpio, gotikinės raugo keramikos laikotarpio indai buvo lipdomi pagrindę ant stovylo, tai yra rankinio tokio ratelio. Jis yra kaip ir inertinio žiedimo rato jau spiriamo koja protėvis. Puodžiai lipdydavo ant stovylo, bet tai būdavo ne tik lipdymas, bet ir pabaigoje palipdymo apžiedimas. Tai yra ranka sukant, kadangi turi jis irgi inercijos, apžiedžiamas kaklelis indo. Pačioj pradžioje matėsi, kaip aš padrėkinu paviršių stovylo, kad prilipdyti indo dugnelį tam, kad gerai priliptų, o žvirgždo pabėriau po dugnu tam, kad galima apipjaunant pabaigoje formavimo būtų lengva nuimti tą indą. Vyksta kaklelio apžiedimas, tai yra sukant ratų ranką, kita ranka laikom minkštą odelę, drėgną ir sudėjus pirštus norimą, kaip sakyt, kaklelio formą, apžiedžiame. Ir va taip suformuojama briauna dubens. Va, mes galim net matyti, kaip paruošiamas bangelėms sijonėlis. Aš spaudžiu truputėlį žemyn ir taip formuoju briaunelę, tą dekoratyvinę dubens. Molis minkštas, neskilinėja ir leidžia tolygiai vienodai padaryti tą bangelę. Dabar bus galima tiesiog apipjauti apačią. Up.
Nu, va, dabar gali savo stinkti ir džiūti. Šiais laikais vis tiek jau raugo keramiką praktikuojančių puodžių yra nemažai Lietuvoj ir aš manau, kad kiekvienas turi savo supratimą, kas yra gera, kas yra bloga ir galim pasakyti, kad šio laikiniai puodžiai jau irgi turi savų paslapčių, kurias saugo, savų raugo ruošimo receptūrų, kurias irgi eksperimentiniu būdu tobulina ir šlifuoja. Bet šiuo atveju aišku, kad kokybišką dirbinį gali atskirti profesionalesnis žvilgsnis. Ta prasme, kitas puodžius labai aiškiai suvokia tas kokybės kriterijus. Raugo keramikos technologija turi begalę niuansų. Ir pasakyti vien iš paviršiaus, ar tai kokybiškas degimas ar ne, to nepakanka vien pažiūrėti. Verta dar būtų padaužyti indą, pažiūrėti, kaip jisai skamba. Nes yra toks dalykas, kad, kaip minėjau, kiekvienas puodžius raugą ruošia individualiai. Ir netgi tas pats raugas, jis paruoštas tokiu pačiu būdu, vieną dieną elgsis vienaip, kitą dieną kitaip. Vieną dieną jis mums duos labai gražius raštus, o kitą dieną jis gali mums tiesiog tik gadinti darbus. Ir mes tada ieškom kito raugo, ar jį ten bandom pakeisti. Todėl tokio kažkokio vieno ar dviejų labai paprastų kriterijų nėra. Tai va, merginos dabar ruošia raugą. Raugas paruoštas arba ruošiamas, gaminamas iš miltų ir vandens. Šiuo atveju naudoti ruginiai miltai. Ir mes taip pat planuojam va, sumaišyti naujai paruoštą raugą su senuoju raugu, kuris darytas dar Liepos mėnesį. Ir tokiu būdu mes tiesiog pratęsim šito raugo gyvenimą dar keliems mėnesiams. Tu jį paruoši, tikiesi, kad jis bus toks, kokio norėtum. Ir tam tikrą laiką jis toks ir būna, bet praeina diena kita, žiūrėk, jis jau visiškai pasikeitęs. Todėl praktiškai su raugu reikia labai atsargiai elgtis, labai atsargiai draugauti, nes jisai sunkiai nusakomas ir vis tik tai gyvas sutvėrimas. Man atrodo, labai svarbu kiekvienoje technologijoje, kiekvienam amate tradicijos išlaikymas ir aplamai kultūrinės tapatybės klausimai. Ir šiuo atveju, jeigu mes pažiūrėsim į šio laikinį puodžių, ką jisai daro, tai mes pamatysim, kad jų dirbiniai gerokai atitrūkė nuo, sakysim, pirminio modelio kažkokio. Ir pasitikrinti vat, savo ištakas ir pabandyti tą pakartoti, mano manimu, yra labai svarbu kultūriškai tiesiog. Nes dalis dalykų užsimiršta, iš kartos į kartą ne viskas perduodama. Šitą technologiją užsienietis gali taikyti ir kūrybiškai, tai nėra taip svarbu. Jam žinot visą pagrindimą, istorinę šaknis šito. Jis kaip ir mes, pavyzdžiui, paėmė kitą technologiją. Mes irgi kartais bandom terą sigilatą daryti arba raku ar dar ką nors. Ir irgi tą darom daugiau dekoratyviai, taikydami tiesiog. Bet mum patiem, tai manau, kad yra privaloma žinoti, iš ko šitas dalykas išsivystė, nuo kada jis veikia, kaip jis buvo daromas ir panašiai, nes tai yra mūsų kultūrinio paveldo dalis. Tai šiuo metu mes matome jau gerokai įsikūrenusią krosnį, joje jau pasiekta plius minus apie 800 laipsnių temperatūra. O jeigu prisimenam, nuo ko pradėjom, tai pradėjom krauti pačius dirbinius ant žalių šakų, ką tik nupjauto medžio. Ir tą darėm tuo tikslu, kad dirbiniai neįkaistų nuo greit užsidegančių juos laikančių malkų. Malkos turi būti po jais drėgnos. Ir šalia užkūrę ugnį mes pirmas porą valandų tik džiovinom šituos dirbinėlius. Ir mūsų švieži pagalėliai tuo metu, nors ir ugnis juos laižė, jie tuo metu tik ruseno, jie neužsidegė.
ir tuo būdu puodai galėjo ramiai džiūti. Vėliau jau pradėjome kūrenti drąsiau ir naudos gausesnės malkas, kurios per tam tikrą laiką, per kelias valandas jau apglėbė ir pačius dirbinius. Šiuo metu mes matome jau drąsiai kūrenamą krosnį. Mūsų indai yra jau įkaitę ir ne vienas tuo tarpu nėra trūkęs. Nu kaip, mes kaip ir iš tikrųjų jaudinomės ir nežinojom, kaip mums pavyks šitas dalykas, bet pavyko taip kaip net geriau negu tikėjausi iš tikrųjų. Nes gerai skamba. Jie visiškai panašūs į archeologinius, jeigu rastume tokį archeologinį duobėj, tai jau nelabai ir atskirtume. Tiesiog matom, kad ir duonkepėje pečiuje galima išdegti visiškai puikų skambantį indą.